atverkime savo širdis, lai jo šoka ir dainuoja, kol esame drauge. Atverta širdis ir vėl kartojamas artimo meilės pavyzdys. Parodykime, jog Lietuvoje yra daug nebejingų žmonių. Šventinis paramos koncertas Maltiečių sriuba, sukviesiantis ryškiausias scenų žvaigždės kartu su chorais iš visos Lietuvos. Gruodžio 18, 21 valandą per LRT. Padėkim, prisidėkim ir nesustokim. Už tuos, kuriems mūsų gera valia padaro stebuklą.